Sveiki visi! Kaip matote, aš ir vėl kuriu savo naują video blogą. Ir šiandien aš tokį nusprendžiau padaryti visiškai kitokį video. Šiandien aš nusprendžiau padaryti tokį, žinot, video teigiamą. Ir kaip žinote, tai prieš kokius gal gerokus pusę metų aš esu įsilaikęs teisės. Kaip aš jas įsilaikiau, aš iki dabar neįsivaizduoju, bet kaip pamenu, pirmą kartą atėjau į pamokas vairavimo, man atrodo, kad viskas jau yra artima. Ten visi tie perjungimai bėgių, nes kai seniau, žinot, tu žaidėjai vyriausius lenktyninius žaidimus, tai jau ir supranti, kas yra ta sankaba, kas yra ir visa kita. Ir kažkaip laikui bėgant aš vis galvojau, kad galima būtų tai kažkaip interpretuoti ir mano video, kad galima būtų kaip nors linksmai nufilmuoti kažką su mašina. Ir aišku, dabar dauguma žmonių galėtų paklausti: Edvinai, o tu turi mašiną? Jeigu rimtai, tai mašinos aš neturiu, bet dažniausiai vis tiek važinėju su CTB, tai yra toks dalykas, kai gali prieiti prie mašinos ir ją atsirakinti su savo telefonu. Pasiemi mašiną, nuvažiuoji ten, kur nori, ją pasistatai ir tiesiog eini toliau. Ir būtent šiame video aš taip ir nusprendžiau padaryti, tai yra pasiimti mašiną, atsirakinti, nuvažiuoti iki žmonių, jos paimti ir tiesiog kartu su jais pasivažinėti. Ir viskas gavosi išties labai fainai. Kaip šalta, eina savo. Jėga, nu ką, važiuosim dabar pas pirmą žmogų. Egirdo, keiksimės? Ne, keiksimės, sako, negalima keikti. Gerai, dabar važiuosime pas pirmą žmogų. Jo vardas yra Edvinas, kiek žinau. Pas man. Aš žinau, kad jisai labai daug komentuoja po mano postais, viskius laikina. Tai vat. Klebukų užsidės ant mašinos. Gerai, pajėkali. Labą dieną. Sveikas. Tau kažkur reikia pavažiuoti? Nu, šiaip 20 km į Nemečinę, bet nu... Kaip tu? Ai, normaliai, tik reikėjo biškai anksti ryte įsikelti. Mes tai atsikėlėm. Jisai iš vis, jis namo grįžo 4 ryto. Aš 4 ryto nuėjau mėgoti, nes buvo daug darbų. Pamėgau porą valandų ir iškart čia vavariau. Nu ir ką, taip tyliai groja? Va, va, va. Kiek tuo metu? 17. Kokioj mokykloj tu mokaisi? Karoliniškių, va, prie progos gal galėčiau ir linkėjimus gal savo šuliai. Gerai, muzika, o? Tai va, sikikien, tai tuo linkėjimai, kas mokas VKG. Pamatysit mane per intiką, laukit. Kaip sekasi? Normal. Kaip kelionė? Jo, kaip kelionė. O iš kokio tu miesto atvažiavai? Iš Lentvario. Lentvario? Jo. Kiek čia kilometrų iki Lentvario? 24, man to. Čia 20 minučių traukiniu, ne? Jo, su traukiniu 20, o su mikriuku tai apie valandą kažkur. Oi. Čia Baltarusiai prieki. Pradžiai reikia išvažiuoti į mamalų kelią. Anksti kėlės. Pusė 9. Mama sako, tu išprotėjai, kur tu važiuoji. Norit, žiūrėk. Kas čia yra? Kažkoks saldus dalykas. Čia kažkoks sausai nesukaramelio. Aš jo nepasitikėčiau, žinai, kas toks naglas yra. Kodėl? Kartu mokamės, tai žinai, kokius dalykus pasirinkai? Pasirinkau chemiją, kurios man visiškai nereikia ir pamokos nevaikštomės. Bet tu chemiją mokė? Nemoku, visiškai. Ir aš pasiekau ją, nežinau, neklausiu. Čia kaip man su fizika, paėmiau fiziką ir išvedė neigiamą. Ne. O tu ir po to studijuot planuosi? Nežinau, matame ir esmė, aš gal norėčiau irgi kūrybinių industrijų, bet dar nesusprendžiau. Esam ką variko, kartu mokysimės. Sveikas. Sveikas. Niekur važiuoti nenoriu. Kaip? Turiu klausimą. Kada skolą grąžinsi? Run. Tai va, dabar abiem Edvinam užduosim klausimus. Tai pirmas būtų kreipimasis į abu, tai Edvinai, kodėl toks mažas? Ir jo koks didesnis? Koks tavo? 1,75 m. O apie kokį čia dydį? Ir kieno dydį? Kiss the sunshine on my face. You woke me up from a sorry place. You switched me off, turned me on. You rescued me. Sveikas. Sveikas. Kaip sekasi? Gerai. Gerai. Važiuojam iš čia. Ką lankai? Lankiau tai daug ką, bet dabar tik vanduo tik tai smagu. Taip, o eik, tu ant tavęs geriau nesiraut. Nori guminuko? Jo, noriu. Man tai tu nori? O grybukų norit? To, dėkui. Tog life grybukai. Oh.
Tai tu lankai kartingus, kas kiek tu laiko reikia tam varyti? Man savaitę vieną kartą vyksta šeštadieniais, nuo pirmos iki ketvirtos. Ir ten tiesiog ratais važinėjai? Jo, ir dabar va čia nebus varžybos. Kaip pradėl lankyti, ten kažkokių pagrindų teorijos, o ne pamok? Ten aišku gazas stabdys, pasako kur labiau pastabdyt ir panašiai, bet šiaip viską labiau patys išmokstam važiuodami. Bet ten ta viena tik tai trasa, ne? Jo. O į kitas nevažinėjat kokias, Vilniuje kokias būna? Ne, kol kas ne, bet kai ateis 16 metų, tai galvoju nusipirkti profesionalų kartingą ir tada dalyvauti varžybose. O kiek kainuoja? Čia nemažai. Nu, vienas kartingas tai kainuoja, žiūrėjau, kai kažkur apie 3500 eurų. Bet... Čia daug, normaliai? Jo, bet dar plius... Bet čia sportinis jau toks, jo, čia jau į normalias varžybas ir plus dar jo išlaikymas, aišku, kainuoja detalės, priežiūra ir panašiai. Jūs vakar gėrėt? Bet vienas. Nes važiuoju kaip paprastą vakarą. Man atrodo, čia nuo tavęs, aš kaip raštai nerasuoju. Skariai, uazizas, komariai, ir cilui minę vizie, 18 neužė. Pasakykit 5 dienas, nesakydami skaičių ir savaitės dienų pavadinimų. Tipo, negalima sakyti? Negalima sakyti... Dienos pavadinimo ir skaičius. Jo. Tai rusiškai tada. Iš tikrųjų, tai labai paprasta. Už vakar, vakar, šiandien, rytoj, poryt. Eik. Ir už porytoj, ne? Toks važiuoji taksistas. Esu turėjo merginą, merginas. Jo. Esu turėjęs kažkada. Senai. Toks pasakė, žinai, esu turi, nu ten, karoči, buvo tokia draugys. Lietuvos laukai skambėjo, šienapių. Jei jums pasiūlytų išvykti kažkokią šalį visam laikui, kokią šalį išvyktumėte ir kodėl? Greičiausiai aš į Švediją, šiaip dėl, nu, dėl pačių žmonių švietimo ir panašiai. O... Aš tai Jungtinės Amerikos valstijas. Dėl to, nes jau buvau vieną kartą ir tiesiog man čia svajonių šalis. Karoči, aš žinau, kodėl tu nori Ameriką. Tipo, žinai, pradė... Dėl Trumpo. Ne, ne, repą pradedi kur, žinai. Tipo, ir tampi toksai gangsta. Taigi, dėkui, kad žiūrėjot mano naują videoblogą. Su jumis buvau aš, Edvinas. Ir jeigu jums šitas video patiko, tai paspauskite like ir pasidalinkite. Ačiū jums dar kartą ir susimatysime jau kitame videobloge. Benjamin's in my pocket, I traded my truth for some robbers and he's